Na, o dabar kiek kitokia istorija. Tai tiesiog Nijolė Ramanauskinė. Ji viena, ji su akordionu, ne viena, bet ji nepriklauso jokiam kultūros centrui, jokiai kolektyvui. Ši moteris... Ši moteris yra savo mokslė, muzikantė. Nuo 10 metų ji groja akordionu. Jos istorija kiek graudi, teko sustabdyti vienu momentu muzikinę karjerą, nes vyro mirtis tiesiog neleido groti, dainuoti. Bet meilės muzikai nenugesinsi. Dabar ji groja ir dainuoja Pingailių folkloriniam ansamblyje ir šiandien dainuoja jums. Yeah.
ir dar meilė gyva širdyje. Niekad metų savų neskaičiuokim, šypsena dar ilgai mus lydės. Kai šadorysia dainas mes dainuokim, jos linksmai ir ilgai čia skambės. Šiandien vėl mes visi uždainuokim, ir nerimstam, nes esam tvirti. Širdimi ir balsu mes kartokim, mes jauni, dar jauni, dar jauni. Ačiū.